Kai pasimeti ir atrodo nėra kur dėtis, kai jautiesi lyg be vietos, tai yra labai nuostabus momentas ir puikia galimybė visiškai pasiduoti ir patirti dievišką palaimą. Nes dieviška palaima prasideda ten, kur vieta baigėsi. Ir ši palaima yra natūralus, harmoningas vedimas. Tai yra taip artima, jog nėra vietos to siekiui. Tai nepasiekiama, tačiau tu tai esi.